Lietuvos futbolo A lygos pirmenybėse rytoj bus sužaisti 3 susitikimai. Tačiau nedaug trūko, kad vienas iš jų neįvyktų. Panevėžio Ekrano futbolininkai 3,5 mėnesio laukė ilgų, griebėsi ultimatumo. Jie pareiškė, kad neįs į aikštę per rungtynę su Klaipėda. Ne, tai tada nėra ką aš išnikėjau. Kodėl? Tai mes jūsų klausėm. Na, tai išnikėkit su jais. Per pastarąsias dienas į futbolininkų sąskaitas pradėjo plaukti pinigai, tad protesto panevėžiečiai atsisakė. Turnyro lentelėje Ekranas užima antrą vietą, trimis taškais atsilikdamas nuo Žalgirio futbolininkų.